Štai dėl panaudosime kapo, stygų prispaudė, trečiam skirsnį, 1, 2, 3. Kad gruodėme su Vitu Bareikiu. Akordai yra gana paprasti. C, E, A, M ir F. Šitoje dainoje naudojamas 4/4 ritmas, reiškia tikslumų daugumas ritmų, kuriuos naudojamas 4/4. Mes šiuo atveju panaudosime arpedžio iš 4 ir ritmą. Kas norit pasimokyti smulkiau, nuorodo apačioje. Ir pažengusiems skirta knygutė, rokime gitarą kartu, kuri papildyta net 125 video pamokomis.